einam žiūrėti Donald Trumpo. Ir kadangi globaliniai reikalai ir mus liečia, ir visi tie dabar prievartavimai, prievartiniai skiepimai ir taip toliau, su kuriais mes nesutinkam, nei su Gitso, nei dabar reikia pažiūrėti Trumpas, kurioje vietoje stovi ir kodėl jis tokią strategiją pakeitęs. Nu, bet mes išnagrinėsim, pažiūrėsim, kas už jo stovi ir kas jam kenkia. Gerai dabar. Pasiaukštink savo vibraciją, Salina. Eisim į hipnozę, suskaičiuosim nuo 3 iki 1 ir susijungsim su Donald Trumpo, USA prezidento pasąmonė. 3, 2, 1. Ar atradai Donaldą? Dar kartą pašauk, nes čia pradėjo dusuti, taip manėt. Aš atsiprašau. Aš tavo nuo Česterio dusu. 3, 2, 1. Susijungsi su Donald Trump pasąmonė. Matau. Dabar taip, kurioj vietoj tu jį matai, kur tu jį sutinki, į kokį prisiminimą jis tave atvedė? Su savo ofise, baltuosiuose rūmuose, savo kėdėje sėdi prezidentą. Dabar taip, mes prisistatom Aliną ir jam perduodam, tu ranką išties ir perduok jam burbuliuką, energetinių hipnozių burbuliuką. Ir pasakyk vienu žodžiu, kad mes čia atėjom dėl kokios priežasties. Kad mes kaip sielos ir pasąmonės, kosminės sielos, taip pat esam suinteresuotos į viską, kas vyksta šiame pasaulyje. Ir už ką jis irgi labai yra atsakingas. Mes norim pažiūrėti, ar jis vienu žodžiu veikia kenkiamus mūsų žmonėje, ar jis padeda žmonėjai. Mes norim visi aiškinti šitą reikalą. Ką jis sako į tai? Jis pasirėmė su dešinė ranka į stalą, taip ir sako, gerai. Ačiū, kad leidi. Mes esam kosminės būtybės, mes nesam parazitai. Kaip tu dabar jį matai, pavyzdžiui, jo eterinį kūną, kaip jį matai, kaip jis atrodo? Tu pasakė, žinau, kaip patajoti, kas atvaizdas, Trumpas. Aha, nu tai taip, bet ta prasme, eterinis kūnas jo yra. Nes jis yra stipri asmenybė vis dėlto, bet ar jis turi kokią apsaugą, ar čia jo valia yra labai stipri, kaip jis dabar atrodo? Taip, pasakyti, jo tikrai kaip plieninės, to žinai. Tai atvažiu, tą noriu išsiaiškinti. Jis kažkokias apsaugas naudoja, ar čia jo yra labai stipri valia kosminės būtybės? Iš tikrųjų, nelabai suprantu, nes šito jokių magijų ar ko apsaugų tokių jis nei tiki, nei jomis, nei ką. Bet pasita labai stipri valia yra. Okay. Ir užtikrintas tuo, ką sako, tuo, ko tiki. Kaip kad apsišarvavęs, jis kaip apsavaime, su jo tą visą pasąmonę apsišarvavo nuo polimų, nuo interferentų, nuo... Tai dabar žiūrėk, kiek jisai, patikrinam, kiek jisai turi iš viso savo pasąmonės. Ar jam yra pagrobta pasąmonė? Nu, užsidega 100, žinau. O tai kokia jo kosminė būtybė, kokia kosminė dalis, iš kur jis yra atkeliavęs? Nuskaityk informaciją energetinio lauko. Iš kur jis yra? Atrodo, kad Sirijus. Iš Sirijaus? O.
Tai sakyk, Donald Trumpai, tai dabar tam kūštorme čia tavo, tu dalyvauji tam kūštorme, esi tenai pagrindinis veikėjas kūštormo, ar čia tik tai spekuliuojama labai daug per Twitterį ir taip toliau. Sako, esu pagrindinis veikėjas. Okay. Aišku, yra ir daug kitų. O tai dabar visa situacija dėl skiepų, sakyk, kodėl tu dabar paskelbi, kad reikės visiems privalomai skiepytis nuo koronos tos viruso, nesąmoningo, kuris net neegzistuoja vos ne. Taip pat jis spaudžia irgi į kampą. Gerai, dabar žiūrim, kas jis spaudžia į kampą. Dabar, sakyk, Donaldai, pradėsime energetiniam likmenį žiūrėti, kas tave spaudžia į kampą ir kas tave nori nuversti nuo USA prezidento. 3, 2, 1. Beveik visi, nu, išlenda tas Sarošas, išlenda Rothschildai, Bilas Geitis. Paučius. Tiesiog visą virtinę ten tų roplių. Visi virtinę tų roplių spaudžia, tai dabar sakyt, kaip čia dabar tu atsilaikysi, Donaldai? Nu, jis sako, kad tą informaciją jis pateikė, kaip pasakyti. Kad užglaisit, kad, nu, kaip pasakyti, ne kad užglaisit, bet kad atitraukti šiek tiek, nu, jų tą puolimą. Jų tą puolimą, kad ta prasme gerai kabutėse sutinku, bet jisai vis tiek jisai turės nuspręsti tą visą, žinai, nu, įstatymą. Duoti tą. Taip, kad jisai nori pratemti tos visus rinkimus ir tada taip smarkiai nesipriešinti. Bet gerai. Nes jisai nori nuversti. Gerai, tai va dabar žiūrim dabar. Dabar pasižiūrim iš tos pusės, matai čia kaip netai paprastas tokį žmogų. Vis tiek pažiūrim jo visus eterinius ir dvasinius tos kūnus ir pažiūrim, ar tikrai visuose taiminkly juostose nėra pas jį astralinių parazitų. Identifikuojam astralinius parazitus. 3, 2, 1. Nematau. Pasiekai pasakų iš šono, tai kad tokie sparnai irgi, kurie irgi uždengia net ir tos eterinius tos kūnus visus. O kas čia, ką čia tai reiškia? Kaip pat jo pačia apsauga. Toks kaip šarvai jo. Tai vienu žodžiu, jo tuose visuose subtiliuose kūnuose ir eteriniam kūne nėra astralinių parazitų? Na, bent jau man nerodo, bet aš matau tiesiog tai tą apsaugą ir nematau, kad būtų kažkas prilypęs. Tiesiog aš negaliu pereiti jo ir perskanuoti jo ten to viso kūno, kaip ta prasme, nu. Aš matau, pažiūrė, kad prilypusi, nėra jokių hologramų. Taip, nėra. Okay. Ne, tai dabar tiesiog iš jo toksai, nu, toksai labai stiprus. Sipai tokia gali jaučiasi. Net jisai pats pulsuoja. Tai dabar pasižiūrim, tai dabar nueinam vis tiek su Donald Trumpu, pasižiūrim, kas yra, pažiūrim, ar jisai yra užregistruotas iš viso architekto kompiuteriai. 3, 2, 1. Na, architekto programoje yra užregistruotas, bet tas architektas biškis springsta. Springsta, kaip supras? Kaip kad jisai parašo programą, tas architektas, ar ne, o kažkaip Trumpas, okay. kaip kad pasipriešinimas tas prieš architektą. Taip ir springsta, nu taip, žinai, kaip, nu, kaip pasakyti. Net ta programa neįsirašo į programą. Ne. Tai palauk dabar, pala, čia labai įdomus dabar atvejis, tai dabar, tai tu dabar, žinok, susijung su jau pasąmonė, pračenelinsim jį. Nes aš noriu sužinoti, kaip jam čia taip pavyksta tada atsibašliuot nuo visų parazitų. Einam žiūrėti, kas jį palaiko ir kas, iš kur jis gauna tos visos stiprybės. Gerai, susijung, Alina.
Klausk, aišku, leidimą, žinai, pračianė. Sakyk, mums reikia vis tiek žmoniai padėti, kažką tai reikia daryti. Jeigu tu toks stiprus, reikia mokytis iš tavęs, nu? 3, 2, 1. Susijung su Donald Trumpu. Donald Trump. Sveikas. Hi. Hi, Donald Trump. Aš norėjau tavęs paklausti informacijos. Atleisk, kad mes čia įsiveržėm prie tavęs, tačiau mes sėdim visiems tos pačios žemės. Noriu sužinoti, iš kur tu turi šitos galios. Tiek daug galios, stiprybės, valios. Mano geležinė valia. Ok. Ir sunku mano valią paveikti. Supratau. O sakyk, tu netgi sugebi atsispirti visiems tiems astraliniams parazitams? Taip. Būna tokių polimų. Būna ir man. Bet automatiškai man paskui, kai sustiprėjo laukas, vėl nusikurtų. O sakyk, Donaldai, iš kur tu esi, iš kokios kosminės kilmės tavo siela, iš kur yra kilusi? Sirius. Sirius? Taip, kovotojai. Kovotojas. O tai kada tu, kiek jūs, kodėl tu nusprendė čia reinkarnuotis į žemę ir jau daug reinkarnacijų darė, ar čia kaip čia? 2000 reinkarnacijų. Tai aš pastebėjau, kad čia paskutiniu metu darosi vien tik mėšlas ant žemės. Teko man įsiterpti. O sakyk, kas dar tave palaiko, nes tu matai pats, ar ne, kas dedasi su visais Sorošais, Geitsais. Kas dar tau palaiko prieš juos kovoti? Kas kažkokie tai šviesos kariai dar yra šalia tavęs? Ar tu turi kažką tai, kurie tave palaiko? Neturiu nieko, tiesiog esu aš pilnas kupinas to noro išlaisvinimo ir kovoti. Mano tiesiog tokia užduotis. Tavo tokia užduotis, tai tu tokią užduotį atsivežiai, kur atėjai iš Sirijo, tu esi kovotojas ir tu nori čia atrasti teisybę, ar ne? Taip. O tai ką tu manai dabar apie šitą koronos virusą, vakcinaciją? Kas yra koronos virusas? Manipuliacija. Tai kodėl tu paskelbi, kad mums reikės vis dėlto, visiems čia reikės per prievartą skiepytis nuo tos koronos? Čia melaginės pasakymas, mane įspaudė kampą. Bet tai iš tikrųjų tu išleisi šitą visą, ar kažkaip galėsi dar pamanipuliuoti ir apgauti juos tuos visus sučkinus? Teks man labai pagalvoti, kad išvengti vakcinacijos ir apeiti tuos visus įstatymus. O sakyk, jie tave bando dar nuversti ir nuo prezidento kėdės, ar ne? Tai aišku, visai būdės iš visų pusių. Reikia atlikyti ataką. O sakyk, kaip čia tau pavyko vienu žodžiu prezidentu tapti Trumpui? Labai daug žmonių mėgsta tave už tavo būtent valią. Aš manau. Aš esu stiprus personalas. Aš irgi žaviuosi tavo valia, tikrai. Tu nevartoji alkoholio, ar ne, Trumpui? Ne. Jokių svaigalų. Jokių svaigalų pas tave. Aštrus protas yra. Taip. Aštrus protas. Aš tikrai labai žinok, tikiuosi, kad tau pavyks viskas. Net nežinau, kokiu būdu mums palaikyti tave. Kokiais būdais mums reikia palaikyti tave, kad neįvyktų šitas visas įstatymas suknistas prievartinis? Būkite vieningi. Turim būti vieningi prieš šitą visą manipuliaciją, ar ne, koronos, Bill Gates'o ir
O kodėl mes jų negalim sutvarkyti? Kodėl tu negali atleisti iš pareigų šito Faučio, to seno nukriošusio senio, kuris nusišneka visiškai? Kaip tu negali jo? Sprendimai nėra paklausomi nuo manęs. Yra balsai ir balsų dauguma nusprendė. Ir dauguma balsų vienu žodžiu vis tiek eina už tamsę, ar ne, už tas tamsės būtybės manipulacijas. Taip. Nes per daug ir neteisybės. Tas kuštormas, dabar saky kuštormė, kur tu dalyvauji, tai čia vienintelė iš galimybių, kur šiek tiek atskleisti žmonėm teisybę iš tikrųjų, ar ne? Taip. O jeigu prieisim prie tikrai labai kritinės situacijos ir tave numes nuo prezidento, ką tada darysim? Jeigu pasodins roplį vietoj tavęs kažkokį manipuliuojantį roplį, ką tada darysim, Donaldai? Reikia daryti viską, kad taip neatsitiktų. Reikia daryti viską, kad tu išsilaikytum vienu žodžiu prezidento toj. Nu ką, žinok, tada aš tau labai, aš iš savo vienu žodžiu, nuo manęs ir nuo daug žmonių, kurie galvoja taip, kaip aš galvoju, žmonių, tai yra sielų, atsibudusių sielų, aš tau labai dėkoju už tavo esybę, tavo tą sielą, kad tu nusprendi ir kad tu kovoji už mus. Ir žinok, aš tikrai, tikrai tikiuosi, kad nenusivilsim tavim ir kad tu pasieksi savo tikslą, susidorosi su tom tamsiom būtybėm. Aš labai dėkoju tau. Tikiuosi aš. Gerai. Bet dėja nesu vienas. O kaip supras, kad nesu vienas? Kuris priima sprendimus. Supratau. Mes suprantame. Tai reikia apeiti tuos sprendimus, kad būtų palankus visiems. Bet sakyk, jeigu žmonės pradės irgi daryti va tuos va tokius, kaip pasakyti, pasirašymus, kad mes irgi nesutinkam prie tos skiepus, mes kažkiek tau padėsim, ar ne? Agituosim visus. Taip. Palaikysim vienu žodžiu, kad neturi už mus nuspręsti. Mums neturi laisvės atimtis. Nu, sprendimo, opinion. Mes irgi savo opinion turim. Aš nenoriu skiepų, aš geriau pasiruošęs mirti, negu skiepytis nuo koronos. Ar tu pats savęs skiepytumėsi nuo korono? Juk tu žinai, kas vyks po skiepo, ar ne? Juk tu žinai informaciniam lauke, kas vyksta po skiepų. Kas vyksta su mūsų pasąmonė. Destrukcija. Tai čia tau ne naujiena. Tu ir savo vaikų neskiepytum, ar ne? Ne. Viskas aišku. Gerai, Donaldai. Ačiū tau ir tau daug stiprybės tada. Dėkui. Ačiū tau. Disconnecting, Kalina. 3, 2, 1. Nu, kaip, Alina? Iš galvos spaudė. Dėl kokios priežasties galvos spaudė? Kas nors seka šitą pokalbį? Taip. Kas? Polpas. Dabar tą polpą. Gerai, tą polpą paimk. Mes visi atsibūdė, kurie esam žmonės, visi atsibūdė. Paimk. Sukvies Kaliną dabar iš viso žemės. Vat visus atsibūdusius žmonės ir kurie yra Donald Trump pusėje. Sukvies dabar. 3, 2, 1. Visus žmonės atsibūdusius, kurie yra prieš, va šitą visą juodą masę, tuos rūplius ir taip toliau. Mes tą polpą atkrapštom ir vienu žodžiu įmetam į galaktiką, į tą paskutinę juodą skylę, kur deterioracija gaunasi. Lietuviškai nebamok pasakyti. Deterioration ten, kur jisai susinaikina. 3, 2, 1. Dabar visom tom atsibūdusiam sielom, Alina, perduodam va šitą Donald Trumpo channelingą ir visą situaciją ir jam liepiam irgi dirbti ir sakyti, dabar broliai sesės, judinkitės ir visiems perdavinėkit toliau šitą informaciją apie visą šitą destrukciją to koronos viruso ir reikia mums palaikyti Donald Trumpą. Visiems išdalinai burbuliuką energiją. Gerai. Ir dabar tada, žinai, Kalina, dabar prie to pačio, prieš
nu, prieš užbaigiant šitą, pakvies Bill Gate'ą man dar, pakvies Bill Gate'ą, užpatikrinsim biškį į tenai, ką jis tenai įsidirbinėja. 3, 2, 1, Bill Gate'as. Mhm. Nu ir žiūrėk dabar, kokia yra situacija Bill Gate'o po tos paskutinės mūsų hipnozės jam. Kaip jis atrodo? Ar vis tiek juom kažkas dar manipuliuoja, ar vis tiek jį dar užvaldė parazitė astra? Tik kas vėl jį manipuliuoja, Elina? Kodėl jis pasiduoda taip? Vėl visi iš naujo. Kas sakai? Vėl visi iš naujo jį manipuliuoja. Mhm, gerai, tai tu dabar vat pačio Bill Gate'o paklausk. Tai tu sakyk, va, žiūrėk, aš tau duodu informaciją apie Donald Trumpą. Sakai, kodėl tu nesugebi valios turėti ir atsiginti? Taigi juk supratai, kad viskas yra blogai, ką tu darai su tais skiepais. Kodėl pasiduodi šitai manipulacijai toliau? Sako, negaliu išlipti iš užburto rato. Pala. Kodėl negali išlipti iš užburto rato? Sako, nenoriu. Nenori? Jis nenori, sako, tai čia ne jisai kalba, kažkas kitas kalba už jį. Ką jisai įsileidęs? Yra koks nors demonas, kas nors kitas manipuliuoja? Tai kaip iš jo taip gali išsidirbinėti? Demonas, ne. Uh-huh, o kas? Kas pajungiasi į vėl? Drakonas? Zanru? Taip. Vėl atėmė iš jo pasąmonę? Taip. Kviesk Zanru. Kiek iš jo pasąmonės atėmė vėl? 64. Ne, nu viršūnė. Tai kaip jis, kodėl jis jam atiduoda? Tai kas čia per nesąmonė, Lina? Tai ką jis neturi savo nuomonės? Ne. Koks yra sudarytas kontraktas? Kokį kontraktą sudarė Bill Gates'as vėl su tuo drakonu? Toks pat kaip ir pienas, šlovė, pinigai, power, galia. Nu, lochas, blin. Nu, grinas lochas, nu. Tai sakyk, tau vis dar patinka atiduot pasąmonę tam drakonui? Klaustų Bill Gate'o, Lina. Kaip tu neturi žmogiško? Ne, nu, žinok, viršūnė. Tau dar šlovės neužteko? Aha. Kad jausmų nebeturėtų, kad pasidarys toks atušė, žinai. Nu, tai kaip aną kartą, anoji toj. Hipnozė, tai kaip iš čia taip su tais jausmais atsikrato greitai? Labai didelis ego. Didelis ego, nu ir kas iš to didelio ego, nu ką tu. Nu tai ką belieka, jeigu jis per hipnozę nesibunda, tai kas belieka su juo daryti? Nu, informacija, nu, kol apsivems. Ką daryti? Duoti informacijos, kol apsivems. Gerai tą dalyną. Jam dabar supumpuok visą informaciją mūsų visų hipnozių. Jam įkišk į burną ir iškliuok pleistrą, kad jis į tą informaciją integruotųsi pas save. Į savo besmegenį. Nes jis vadina smegenų neturi, jeigu jis taip dar vėl iš naujo elgiasi. Ir sakyk, dabar atsiem iš drakono savo pasąmonę. Nebemaitink drakonų ir tų visų tų reptiloidų savo energiją. Atsink savo energiją. Nes kitaip pabaigsi labai liūdnai, žinok, aš manau. Su satais pinigais ir tą šlovim. Kaip tau sąžinės nėra tiek vaikų nužudyti Indijai? Pusė milijono vaikų. Tau sąžinės nėra, kad su satais bandymais suknistais vakcinacijom nužudyti. Paklausk jau šitą klausimą. Neturi jokių jausmų, sakau. Vis tiek. Įsikalęs į galvą. Ne, nu žinok, aš apmanau.
O kas jam čia įkala? Ei, dar Alina, nueinam tada prie architekto su Bill Gates'u. Pažiūrim, kas jam įkalė vis vėl išnuo šitą informaciją. Kas pas architektą parašyta? Kad, kaip pasakyt, kompletiškai, kompletiškai robotizavimas. Gerai. Jam liepk įsidėti antivirusinį ir patikrink, ar jisai gerą antivirusinį įdeda. Sakyk, tu nori būti robotu, ar tu žmogus nori būti? Kas tu toks esi, robotas ar žmogus? Ką tu pasirinkai? Sako, žmogus. Nu, tai tada atsiratyk rankovės, blin, ir kovok prieš šituos šliužus, jo užtvimat. Dėkis virusinę, davai. Ir negaišk mūsų laiko. Idėjau. Gerai. Ir nežudyk mūsų gyvybių. Tvarkyk su parazitai savo. Aha, dabar tai, pasižiūrėk tas ego. Kas tas ego? Kodėl jam toks ego užkeltas? Pažiūrėk, ar yra kur nors užregistruota ypatingas didelis ego. Užpumpuotas. Iš kur tas toks ego pasišlenda? Kaip kad, man išlenda vaikystė, tos visos traumos. Aha, ok. Kad sakyt, niekas tada į jį nekreipia dėmesio. Nu, taip pat jį žemindavo, žinai. Ok. Nu, va dabar įgavęs tą visą galę, kad visi bijo, visi paklūsta, kad kaip kas dievas visą galę. Ja, čia tai labai kaifas toksai. Aha, pagaliau atsiemu, aš dabar prieš visus jūs, neatsiemu dabar, va tokia. Aha, tai sakyk, tada lukai dabar žiūrėk, sutrink šitą visą tą, tas visas traumas, gerai? Ok. Įsitrini visą savo tas traumas ir kad tu čia pasidarai kontraktą su drakonu ir gavai šitą šlovę, manęs visiškai irgi nekasu. Įsitrini savo traumas, panaikini iš visų subtiliuojų kūnų. Visą memorių, informaciją. Ir susitvarkai dabar kaip normali kosminė būtybė, kaip kad turi būti normalus dalykas. Ir pabaig žudyti žmonės. Tau negėda žudyti žmonių? Aš nežudau, sak. Aha, o tai ką, nuo ko miršta, nuo tavo nesąmonių išrastų? Tu pats įsistudijuok savo. Pasikviesgi kokius tuos biochimikus ir jis studijuoja, kad mūsų kūne yra užtektinai virusų ir bakterijų ir mes galime išgyventi ir su virusais ir su bakterijais, jeigu mes sustiprinsim savo imuninę sistemą, ok? Mums nereikalingos tos savo vakcinas. Tu pažiūrėk, ką vakcina daro. Alina, jam duok visą informaciją, kaip vakcina žudo pasąmonės mūsų ir kas įvyksta deterioracija ir kaip mūsų neuronus sunaikina ir kaip mūsų užmigdo vėl ir kaip visi parazitai mūsų ėda ir čiulpia. Kundalinius kaip pajungia, kaip mus visus čiulpia ir kaip jie maitinasi mūsų nelaimę. Šitą žinau. Nu ir tu toliau varai važiuoji? Taip. Nu tai tu tada žinok, aš tada nežinau, ką tau besakyti. Ar tu iš viso, tau gal geriau nebebūtent šito žemės, gal tu vari kur nors kitur ką? Šitą žinai ir vis tiek darai? Čia, kad yra viskas užregistruota, ne viskas priklauso nuo mano. Užregistruota kur, ponas? Užregistruota kurioje vietoje? Kad reikia žmonėje naikinti? Jūs matote mane, bet už manęs dar aukštesnis stovi. Ai, nu aš suprantu, tai vat mes tą situaciją ir norim išsiaiškinti, nutraukti šitą grandinę, tu supranti? Mums jau užknyso šitas niekojimas ir manipulėcija žmonijos. Nusibodo mums jau. Užtenka šitai manipulėcijai pasiduoti žvėrim kažkokiem tai. Parazitam kažkokiem, kurie neturi net sielų. Tai jie yra užregistruota, kad žemė turi panaikinti 10% populiacijos. Aha, o tai kur tas registras randasi dabar, geitu, kaip pasakyk man, kur tas registras? Kas jau užregistravo? Nu, dabar išduok visą informaciją. Kur yra?
Matrixų skubė. Matrixų skubė. Dabar paimam Donald Trumpą. Bet ne jūs, bet ne žmonijos matrixą, kaip kad žemės matrixą. Ar gerai, tai tada labai gerai, tai dabar bilgai. Pasiemė Donald Trumpą už parankės, ok. Pasiemam visas sielas, kurios yra atsibūdusios sielos ir kurios nori išsilaisvinti iš parazito astralinių. Ir visi einam į šitą matricos kubą. Žemės matricos kubą. 3, 2, 1. Alina, ar mes ten atėjom? Nu, atėjom, saitintas bylas, sako, tamgi, ne Trumpui, bet mums sako, kad jisai jo nekenčia. Nu, Trumpas nekenčia bylą, angliškai sako. Nu, pasakyk angliškai, ką jis sako? He hates me. Palauk, kas čia sako? Nes kaip tas bylas, nes jis sako, kad tu sako, paimk ją už rankos. Nes jis sako, he hates me. Nu gerai, už rankos neimk tada, eik šalia, tai tada reikia išplėšti tą visą. Nuėjo šalia, jisai kišai tą žemę. Ok. Tokį visą žemę, į tą gaublį kišo, patį visi netokią skėdą. Gerai. Ar tu supranti, Bilgicai, dėl ko tave hit jų, dėl ko tavęs nekinčia? Būtent dėl tos priežasties, kad tu išlikščiai elgėsi visai žmoniai. O Trumpas yra kas? Karys. Nu, padarėm šitą antivirusinį. Mhm. Dar pašau kokį hakerį, pašau hakerį, žinai ką, Giedra, pašau. Pačius didžiausius hakerius sukvies, kurie yra atsibūdę. Mhm. Gerai. Nu ir pažiūrėk, ar tiksliai geras šitą idėją antivirusinę šitam kompui. Ne, Giedra, sako, ne. Nu, matai, aš... Nu, matai, keiti, sako, visą protą. Aha. Tai va, ką aš norėjau patikrinti, Alina. Va dabar visiems hakeriam liepki dėti tikslę antivirusinę. Ir dabar paklaus bylą, dėl ko jisai idėjo netisiklingą antivirusinę. Vis dėlto nenori paklausti. Mm. Ta prasme, tai... nori užmanipuliuoti net ir hipnozijai. Tik ne mus. Gali manipuliuoti savo žmoną ar tą... kaip ten pavadinti, aš nežinau, kaip jie ten pavadinti. Vienu žodžiu, liep Giedrui visiems hakeriam, kurie sugeba atidėti antivirusinį, kas buvo užregistruota žemėje. Kaip sekasi, Alina, kaip sekasi? Sėdi Giedras pirmoje eilėje už jo, sėdi dar du su kompais. Gerai. Pajungi į žemę prie ten tos kėdos, kuri kišo bilgai tas ir perrašo informaciją. Gerai. Sako, viską, ką įdėti, yra mėšlas. Na, tu įsivaizduoji. Jam dar negėda tos visos pasamnės, kurios stovi šalia dabar. Jos negali sutvarkyti to bylo geito? Nes aš jau biškai pavargau nuo jo, žinau. Ką jam padaryti reikia? Kaip jį reikia supurtyti ožitą? Per daug šūdų aplinkai, kurie dar pasislėpė. A, kurio vietoj pasislėpė? Nu, ta prasme, už jo stovė, bet jie pasislėpė, nesirodo. Ta prasme, jį patį manipuliuoja. Gerai, aš supratau, bet o tai ta prasme, jį kas yra, astraliniai parazitai ar kažkokie? Fizinė plane. Fizinė plane, fiziniai žmonės, ar ne? Taip. O tai kokie čia žmonės dar stovė? Rockefelleriai, Rockshieldai? Taip, stovi tie, bet dar jau matau, kad tu sukaukiam nenusiemę. Pala. Labai čia ne, įdomus dalykas. Čia labai įdomus dalykas jau einam. O tai kas čia su tom kaukiam? Čia jau fiziniam plane matai, kad stovi su kaukiam. Mm-hmm. O tai tu dabar visom tom sielom, kurios va čia atsibūtusios sielos, pasakai, kurie čia drąsesnė yra. Nu, vat kaip Trumpas prieina ir visas kaukės nuima. 3, 2, 1. Nu, kas vyksta? Mes neprieinam. Pala, tai kas ten tokie per žvėris? Nežinau. Tu negali identifikuoti, Alina? Negali ne. Skaiti informacijos? Ne. Aš apakus. Stovi trys tokie, žinai, kaip iš matricos filmo, žinai, trys su jodai švakais.
Bet veidai, nu, galvas yra, bet veidai uždėtų tokios kaukės kaip anonimus, žinai, bet... Ok, bet čia ne iš anonimo. Ne, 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 čia tiesiog nenori, ne, ne, jie nori anonimais išlikti, kad niekas jų neidentifikuotų, bet jie tris pagrindiniai tavo valdo visą mėšlą. Tai palalino, kodėl mes hipnozį negalim jiem nutraukti kaukį? Nežinau, bet negalim. Pasižiūrėk dabar, žinai, tada pažiūrim iš kito to, čia reikia susitvarkyti su jais. Tai iš kito dabar plano, pažiūrėk, kas juos saugo energetiniam plane. Kaip jie yra apsisaugoję energetiniam plane? Iššifruok visą, nuskaityk informaciją. Viena toks apsauginis sluoksnis, toks kažkoks tubas, aš negaliu pramušti. Tu negali pramušti? Ne. Kas tą tubą uždėjo, pasižiūrėk, 3, 2, 1, pakviesk, pažiūrime, ką jie patys. Tai jie kas yra, žmonės ar ne žmonės, Alina? Nelabai žmonės, bet, nu, savo atvaizdą rodo kaip žmonės, bet aš tiesiog net negaliu prieiti. Tas kitas neleidžia prie jų prisivežti, prieiti. Oi, palauk, o tai čia palako, tai čia nekuriai, Alina? Ne, enkia broli? Nežinau, man neleidžia nuskaityti nieko, supranti? Giedras negali nuhakinti sistemos? Šiuo metu niekas negali prieiti. Palauči, tai čia tada liudni popieriai. Bet nesąmonė, mes turime vis tiek nulaužti informaciją. Gerai, pagalvosim vienu žodžiu. Pagalvosim, kaip čia su jais susitvarkyti. Na, dabar čia naujas dalykas, kad jūs pamatėm, kad jie išlenda. Čia kažkas. Dar reikės pagalvoti, kaip jūs čia permušti, nes tiesiog, nu, aš negaliu nuskaityti jokios informacijos, negaliu prisijungti, negaliu nudaužti to, tiesiog man paskas belčiausi į vandenį. Tai gerai, tas paskas belstumės į vandenį. Tai iš kur tau reikia gauti informacijos, iš kurio ar iš šaltinio, iš kokios kosminės dalies, kad nulaužti va šitą jų uždangą? Nežinau, man labai galvas vyksta. Galvas vyksta? Gerai, nu gerai, tada palik, aš pagalvosimės. Pagalvosim išėję iš hipnozės, kokiu būdu ir kur reikia, ką čia reikia daryti, kaip čia dabar palauk. Pabandyk pakviesti, žinai ką dar? Pabandyk pakviesti tągi mergaitę mūsų, Viktoriją, Dzeuso dukrą, pažiūrėk, ar Dzeuso dukra irgi negali nieko padaryti. Atėjo su savo žaibais rankos, sako, čia, sako, reikia kažką pagalvoti. Aha, o jinai negali iš Zeuso gauti informacijos, kam iš šaknis, kaip kas čia per trys tos entity, kas čia per trys tie entity ir taip įsidirbinėja čia su žmonė. Sako, nežinau. Nu čia gera mislė dabar mum. Tai vienu žodžiu, viskas eina per šituos tris, ane? Jie stovi už Bill Gates ar už visų tų Sorošų ir tų tolių faučių? Taip, ir Rothschildų irgi. Net jie stovi ir už Rothschildų, ar ne? Taip. Gerai. Gerai, Alina, tada palik dabar tuos tris, ne? Black, Man in Black. Dabar pasižiūrėsim dar tada kitą, pasižiūrėsim, kaip mums čia susitelkti visą informaciją su kuo. Dabar grįžtam prie to kompo žemės, kompiuterio, ok. Vienu žodžiu buvo įdėta ta antivirusinė, ar ne? Ir tada liep vienu žodžiu Bill Gates. Bill Gates'as irgi viską matė, Trumpas irgi viską matė. Ką Trumpas sako apie tuos tris? Sako, žinau apie jų atvisinsiu, bet taip ir nežinau, kas jį tokia yra. Jis irgi nežino, kas jie tokie yra, ne? Gerai, tada Bilui pasaky, kad jis susigražintų savo tą žmogišką pasąmonę iš drakono, panaikintų kontraktą. Ir atsimtų visus savo jausmus. Vėl emocinių kūną. Užkurk pasi, kad jis biškį turėtų jausmus, gėdos jausmą,
kaltės tokį jausmą, ką jis įsidirbinėjo su nekaltai žmonėm. Gerai. Kaip dabar jaučias Bilas? Susigūžė. Dėl ko susigūžęs? Nu, taigi užsukti, sakė, gėdos jausmas. Gėdos jausmas. Oi, prajuokinai, Alina. Ai, gėdos jausmas, įkariu. Dabar jau susigūžęs, ar ne? Mes nieko jam blogo nenorim, ta prasme, bet tegu jisai nesikiša irgi už mus nesprendžia, už mūsų gyvenimus, tegu jisai mums laisvas neptiminėja. Išsireiškimo laisvas, jeigu mes nenorim tų suknistų skiepų, tegu jisai skiepėsi, kiek nori. Jis gali mano porciją, aš jam sumokėsiu už mano skiepą, jeigu jisai taip nori pinigų. Aš jam sumokėsiu už mano skiepą, jis gali savo susibėsti už pakalį. Tu ją pasakyk, va dabar Bilgeitso jam. Perduok man žinutę. Tu nori mano skiepą, nori babkį, aš tau duosiu babkį. Susileisk savo skiepą, gerai? Ką jis tai tai sako? Gerai, sako. Tai tu, palauti, tu toks lohas? Ne, Alina, tai jis ant tiek toks lohas? Nu, tai jam. Kas jam taip smegenis išplovės, smarkiai? Ja, tikrai be smegenis, kaip išvarvėjęs. Ne, nu, bet žinok, čia viršūnė, čia jau baisus dalykas, Alina, kaip su juo sustvarkyti? Kas jam tas smegenis taip smarkiai išplovė? Nu, viršūnė, žinau, patyliu. Perduok visas hipnozės apie mus. Perduok apie iš viso esybę ir mūsų sielų ir pasąmonio atsibudimą. Ir perduok, pasižiūrėk, kokias katastrofas jisai daro. Žmonijai, kokias katastrofas jis daro su tais ropliais. Negi jam neatsibunda širdis, jausmas. Pažiūrėk, ar širdis jau užblokuota, užbetonuota, kas jam yra. Išjungęs jausmas. Gerai pasakyk, įsijung Bill Gates'o jausmas. Negali būti žmogus be jausmų. Tik tai parazitai yra be jausmų. Tu supranti, drakonai, reptiloidai, ufonautai, grydžiai, jie yra be jausmų. Tu esi žmogus, jolki palki. Atsibusk, atsikratyk. Nu, ar jis įsijungia jausmą? Įsijungia, bet nežinau, kiek tas ilgai bus. Matai, įsivaizduoju. Sakyk, nusimk visas manipulacijas. Pakeisk biškį požiūrį. Žiūrėk per širdies prizmę. O ne per babkį prizmę ir ego prizmę. Per širdies prizmę. Ar jam pavyks kiek nors paklausk? Čia pasistengsiu, žiūrėsiu. Gerai. Gerai, Alina, vieną žodžių tada. Nu ką, disconnecting nuo visų ir visko. Disconnecting. Vienas žodžiu, čia žinok, yra mūšis, kovas mūšis, mums reikia kovoti ir viskas. Čia nieko nepadarysim. Čia su, bet jokių apie... Bet kad šitie trys dabar. Reikės gerai pagalvoti, ką čia su jis daryti. Nu, žinok, tikrai. Reikia išnagrinėti čia smarkiai. Taip, gerai, Alina, disconnecting nuo visko ir visų. Aš taip jau sakau, mums čia yra mūšis, žinok. Mūšį reikia čia atsiraityti labai smarkiai rankovės, nes bus prasti reikalai mūsų žmonijos. Tai va, trys. Grįžti atgal, į kur aš su tavim kalbu. Pailsėjusi atsiregeneravusi, disconnecting. Pažiūrėk, ar niekas mūsų neseka, ar nenuskaito mūsų informacijos. Trys. Sekė pilkėjai. Gerai, visus pilkius dabar iš visų taimik juostų į portalą 321. Matėmėjau kasetę įrašą. A, dar įrašo kasetę įsirašė. Davai, irgi tą kasetę į destrukcinį juodą skylę 321. Godruoliai. Nu, čia reikia labai greit susveikti. Gerai, užtat reikia greitai viską daryti hipnozį. Grįžti atgal, disconnecting nuo visko ir visų trys, du, vienas, atmerk akis. Mhm. Gerai, stabdau įrašą, eiktas, eiktas.